judam, oba! О, дверях. Nereikės laikyti tą kamerą. Girdi? No. Žiūriu, kad visi čia kariai. Jeigu turim tokią armiją, tai mes daug padarysim. Pradžiai instruktažas dėl saugumo. Iš psichiatrinės ligoninės pabėgo 3 asmenys. Jeigu jie čia bus susimaišę ir pradės klaidytis, tiesiog atsitraukiat ir filmuojat. Ten laukia sanitarai, paims išveš. Į jokius konfliktus nesiveliat. Dabar taip, yra VRK išsiųsta pataisa dėl nekilnojamo turto įstatymo, kad jis nebūtų apskritai apmokestintas. Registruoti galite puslapyje registruotis galima iš anksto puslapyje atoveiksmis.lt, kad mačiau popierinius parašus renka, jeigu ten nededat elektroninio pašto adreso, tai jie, nežinau, jie nebus galiojantis. Tiesa, pamiršau prisistatyti, esu Raimondas Šimaitis, Vatnikas, Nacis, Rusofobas, Peška, Kolona, dirbu Putinui, Landsbergiui, Grybauskaitei, konservatorinis socdemam. Ką praleidau? Valstiečiai čia jau pridirbo ir taip nedirbsiu jiems. Tai va, ko mes čia susirinkom? Susirinkom to paties, ką ir 23 metais rinkomės, nes valdžia vėl kėsinosi apmokestinti mūsų namus. 23 metais jie atsitraukė, bet dabar jie jungia tokį arklio režimą ir kaip ponas Vysas sakė, pas mane eina lobistai, pas mane yra organizacijos kažkokios ir jisai su jais tarėsi. Tai aš norėjau gerbiamų politikų paklausti, nežinau gerbiamų ar nelabai, ar nors vienas rinkėjas jūsų prašė, kad jūs apmokestintumėt jų namus? Algirdas Sysas buvo kviestas čia ateiti. Gal yra? Sysai. Operatorius. Kur Sysas? Kažkas pastrigo? Atėlė. Garso operatorių, prašau dėmesio, nieko nesigirdi. Priekiniai nesklandumai. Kaip gipinės sklandumas, ne? Nesigirdi. Ar ilgai čia laukti, ar čia melstis pradėt? Kur čia tas garsas? Tai žodžiu, kol jie reguliuoja, tai aš pacituosiu su ponas Vysu kalbėjau per šių radiją. Jisai sakė, kad ne mitingose klausimai sprendžiasi, bet tik ateina lobistai, kažkokios tai organizacijos,
Tai viešas klausimas, o kas jo išrinko, ar organizacijos kažkokios lobistai, ar vis dėlto rinkėjai. Ir šitaip spjauti į rinkėjų valią tai yra drąsu, bet pasirodyti čia kažkodėl nedrąsu. Tai kas yra Sysas? Bailys? Ar tikrai? Tai kas jis yra? Tai man, o jis vis sako, mane žmonės renka, aš visą gyvenimą steigim mėneščius tada. Niekas nerenka, ne? Tai vat mes priėjom prie tos skaudžios temos, kad Seime sėdi žmonės, kurių niekas nerenka. Tai yra sąrašiniai, kurie metai iš metų ten sėdi ir kaip pastebėjote, visus blogus įstatymus priima sąrašiniai, nes jie prieš nieką nesako, jie nieko nebijo. Nes vienmandatininkai dar kažkiek bijo žmonių. Tai po šito projekto, dabar galiu pacituoti, ką Finminas pasiūlė. Finansų ministerija, tai dar yra vienas absurdas demokratiniai valstybei, kai vykdomoji valdžia siūlo įstatymo projektus. Finansų ministerija yra vykdomoji valdžia ir jie projektų neturėtų siūlyti, Seimas siūlyti. Apskritai, demokratiniai valstybei turi siūlyti žmonės, o po to žmonės pateikia Seimui ir Seimą priima kaip reikia žmonėm, o ne kažkokia finansų ministerija nuleidžia. Ir aš skaičiau tą jų naują projektą. Tai į projektą įtraukti ne tik namai, bet ir priklausomai garažai, trinkelės kieme, tvoros, lauko tualetai, šiltnamiai. Ar tai normalu? Jie sako, neva, kad Sysas mane per žinių radiją apkaltino, kad tu čia 23 metais surengiai protestą ir dabar biudžete 5 milijardai duobė. Esu kaltas, esu labai kaltas. O dabar jie perko šokoladus už 1000 eurų, steigia naujas ministerijas, taško ten paradai visokiam pinigus. Tai čia jau kieno kaltė? Krašto apsaugos ministerija auditą įslaptino. Kodėl? Netgi aš peržiūrėjęs, po kiek ką perka, iškart radau 200 milijonų, kurie yra tiesiog, negaliu sakyti žodžio pavogti, įsisavinti. Dabar Nausėda pažadėjo kažkiek ten 100 milijonų, berods po 200 milijonų kiekvienais metais dovanot Ukrainai. Karas vyksta, reikia padėti. Bet žiūrėkit, ką mes turim. Lietuva po 100 milijonų dovanoja Rusijai. Kaip? Uždraudė Baltarusijos tranzitą kalio trąšų, tai yra 300 milijonų apyvartinių lėšų, jie jį pati paleido per Rusiją. Tai taip gaunasi, kad Lietuva investuoja į Rusiją ir investuoja į Rusijos gynybos pramonę, nes mes 100 milijonų gryno pelną atiduodam rusams. Ir mes, aš nesuprantu, dabar Lietuva finansuoja ir Rusiją, ir Ukrainą, toks jausmas tarsi mes būtume ginklų prekybininkai ir mums iš to biznis kažkoks eina. Tai politikus prašau įjungti sveiką protą ir tegul Baltarusijai dirba mūsų naudai, o neįvedinėt naujus mokesčius kažkokius. Dabar gal pradžiai... Apie mokesčius galiu daugiau. Tai va, čia susitikti tada galim, mes nebuvo. A sėdi, gal nesupranta? Garsą. Įdomu, ką jie dirba. Tai jeigu pakelsim ant mokestį aukščiau, tai mes vėl nevykdom rekomendacijų, kurios mums teikia Pasaulio bankas, Europos komisija, kad mūsų nekilnojamo turto mokestis yra labai siauras, tai moka 3000 žmonių. Labiausiai stebina, kad pasižadėjus didinti gynybos finansavimą iki 36% bendrojo vidaus produkto, dalis pinigų įžadamų kelti mokesčių bus skiriama kitoms reikmėms. Labiausiai stebina, kad bendras reformos poveikis yra virš 700 milijonų, tuo tarpu krašto apsaugai planuojama skirti 500. Man atrodo, šitoje geopolitinėje situacijoje, kai mes visi koncentruojamės į gynybos finansavimą, visi papildomi pinigai turėtų keliauti gynybai. Skaičiuojama, kad padidinus mokesčius kitąmet į valstybės gynybos fondą galima bus skirti 300 milijonų, o 27 metais daugiau kaip 500 milijonų eurų. Taip pat, kai išgirdom iš Syso įsipareigojimai, atsidarė Europos Sąjungos visus gamtos fondus, įsipareigojimas yra toks, kad Lietuva turi stiprinti vidutinę klasę, mažinti socialinę atskirtį
Tai dabar palaukit, ponai mėly, aš truputėlį prastas ekonomistas. Kaip sumažės ta socialinė atskirtis, jeigu šiai dienai virš 600 tūkstančių žmonių gyvena ant skurdo ribos, iš jų 155 tūkstančiai valgo iš labdaros, tai kaip sumažės ta atskirtis, jeigu jos apmokestins? Tarkim, jūs neturite pinigų pavalgyti ir jums, kaip Šadžius sako, įves dar 7 eurus ten mokėti, žinai, kas mėnesį, per metus nekokius 300. Tai ar jūs nuo to turėsite daugiau valgyti ar mažiau? Ar tai čia yra ta socialdemokratija vadinama? Tai dar norėčiau, kada buvo išsiųstas kvietimas Paluckui Gintautui. Kur Paluckas? Žadėjo būti. Skaičiau, kad žadėjo. Trūkumas yra tai, kad nekilnojamo turto objektas, kurį šeima ar asmuo turi, jis yra vienintelis, yra siejamas su žmogaus teisė turėti būstą. Ir, sakykime, būstą tai yra stogas už galvos. Tai yra pagrindinis argumentas, jog nesumokėjus mokesčių arba to mokesčio esant per dideliam, nepakeliamam, žmogus ar šeima galėtų būti išvarytas iš savo vienintelio būsto. O, girdėjot? Girdėjot, kaip šneka? Kaip jis kalbėjo prieš rinkimus? Bėda. O žinot, kur dabar yra Paluckas? Atsiverčiau žiniasklaidą. Paluckas šiandien keria, nes jam metinės, matai. Jis neturi laiko net su žmonėm pasikalbėti, nes parduotuvė iki 3 dirba ir mitingas 3, neturi kada. Reikia skubėti parduotuvę. Tai kur prioritetai? Žemaitaitis, mūsų marketingo vadovas. Žemaitaitis. Kiekvienai pasakau, Šimonytė, tu jos klausi pradė politinį ugdymą. Ką sugalvoji štai iš pradėjusių vyriausybės? Liudas Daugolingis, praeitą savaitę biudžeto ir finansų komisija pateikė pasiūlymą, tai bus pirmą kartą pasaulio istorijoje, kad Lietuva gali taikyti dvigubą nekilnojamo turto mokestį. Tai va, vienas mokestis, kur dabar mokamas už žemės mokestį, ir antras dalykas, kad dabar siūlo apmokestinti šitas dropas. Tai mokestis bus nuo 0,4 iki 4%. Ir tam mokestis bus į savivaldybę. Dabar įsivaizduokit šitą varą. Kosmonautų vyriausybės, ko tikrai niekur nerasit pasaulyje, nu bent jau aš kiek pražiūrėjau Europai, tai ne vienoje valstybėje neradau, kad jeigu jūsų trobos, šita vertės yra 100 000, žemės sklypas dar kaip pavyzdys tenais 2000 arba bendroji sumai pensijas 100 000 kainuoja, tai daugiausiai mokestį gali nustatyti 4. Ir už namą, ir už žemę. Tai jeigu šitą trobą tavo senė vertė yra 100 000, tai reiškia 8 000 mokėti nekilnojamo turto mokestį. Būk pasveikinti Šventoji Marijos žemė ir jos vadovė Šimonytė. Mėly gyventojai, pareikite dar kartą, pradėkite domėtis, kas Seime ir kokie teisės aktai yra priiminėjami, kad realiai suvokti, kad eina tiesioginis mūsų valdžios genocidas mūsų rajonų, mūsų regionų. Tai yra riba, jeigu tarkime turto vertė yra 50 000, 1% yra, tai 50 eurų metinis mokestis, tai jeigu pirminis 50% nuolaidą, tai dar 25 eurai per metus mokestis mokėtų. Dabar klausimas, ar efektyvu ekonomiškai surinkti 25 eurus, ar nesumoka. Tai va, čia klausimas. Nu, bet aš manau, per porą savaičių mes viską. Mitingas, aš ateiti mitingą ir su žmonėm kalbėti, nes reikia Lietuvos gyventojais kalbėti, nereikia būti bijoti žmonių. Aš ateisiu pas žmonės, aš pažadu, nereikia bijoti žmonėm, reikia žmonėm paaiškinti, kodėl mes tai darome. Ir vėl apgavo. Juk viskas čia tai mano rankų darbas. Nestulte, aš visada sakau tiesą. Tu meluoji. Kas gi tai? Senjor, visą tai šmeižtas, netikėkite.
Tokia melagė geriausia skristi į mėnulį. Tai va, matot, ką kalba prieš rinkimus, o po to matote, mes kaip įveskim socialiai teisingą mokestį, kaip jis vienas iš ten jo partijos narių atsisėdęs aiškina, kad va, jeigu aš galiu susimokėti 50 eurų, tai turi susimokėti ir mano kaimynė, kuri turi negalę. Ir jeigu jinai negalės susimokėti, tai tegu kreipiasi į savivaldybę ir savivaldybė ją atleis nuo mokesčio. Aš prašau pakelti ranką tų, kuriuos savivaldybė atleido nuo mokesčio. Ar yra nors vienas žmogus? Tai kuo jie mus laiko? Dabar kai kurie ten įvairūs personažai sako, kad reikia mokėti už namus ten ir taip toliau panašiai. Aš sutinku mokėti už namus, jeigu valdžia man juos remontuos, man padovanos, tada prašau pakelti ranką, kuriems valdžia padovanoja namus. Irgi nei vienas. Tai už ką mes turime mokėti? Už savo namus? Ar mes juos nuomojamės, ar mes juos įsigijom? Namus mes nusipirkom. Taip, mes gaunam atlyginimą, sumokom beveik 40% mokesčių, pasiemam paskolą ir tuos namus nusiperkam. Dabar jie nori juos apmokestinti, neva namai yra kažkokie ar tai pramogos prekiai, ar jie uždirba. Nežinau, kiek iš jūsų namuose gyvenat ir jums namai uždirba. Man namai neuždirba, man jie kainuoja. Problema valstybėje yra ta, kad įvairūs oligarkai, NT visokie ten buržujai, kurie turi didelės kompanijas, nori išversti pusę miesto pastatyti bendrabučius, jie moka ten 2,9–5% mokesčio. Prekybos tinklai moka 8%, o žmonės moka nuo atlyginimo 40%. Ir tas mokesčiai dar kyla ir dar nori apmokestinti mūsų namus ir tai, kad mes turim kur gyventi. Ar jūs sutinkat su šito mokesčiu? Nu va, politikai sako, kad žmonės nori šito mokesčio. Neva tai socialiai teisinga, kaip Syzas pasakė, gyvensime geriau, jeigu mokėsime šitą mokestį. Tai į šitą protestą dar buvo kviestas ponas Benkunskas, nežinau, ar jis atvyko. Valdai, Benkunskai. Jie yra daug milijonierių. Apleisti nameliai mediniai, statyti prieš ten 70 ar 100 metų, jie nesiekia jokios medianos ir jie jokio mokesčio nemoka. Nors žemė po jais kainuoja 1 arba 2 milijonų. Bet ne žemės mokestis turėtų žemės mokestis, pažiūrėk, žemės mokestis irgi labai įdomiai skaičiuojamas. Žemės mokestis skaičiuojamas nuo mokestinės vertės. Mokestinę vertę nustato registrų centras 5 metų. Ir dabar šnipiškės mokestinė vertė yra tokia, kad tas sklypas, kuris kainuoja ten tarp 1 ir 2 milijonų, jam reikia sumokėti per metus 500 eurų. Bet jis tai yra milijonierius, ar negali tie milijonieriai mokėti, gal 5 000 galėtų sumokėti už tą žemę, o jeigu jis negali, tai turbūt jie parduoda. Ir tada mes su meru tada spręsim, gal toj vietoje galėsim kažką pastatyti, gal geresnio, gražesnio, gal galėtų ne vienas žmogus ten gyventi, gal daugiau žmonių galėtų. Sakom labai aiškiai, kad už tokį antrą turtą, kas tai bebūtų, ar būtas, ar sodo namelis, ar garažas, jau reikės mokėti greičiausiai tą 1%, kuris šiuo metu yra taikomas komerciniam nekilnojamui turtui. Tada atsiranda paskata, jeigu tu turto mokesčių negalėsi mokėti, jį paleisti į rinką, atsiranda didesnė konkurencija nekilnojamo turto rinkoje ir iš esmės tas apmokestinimas socialiai tampa teisingas. Socialiai teisinga apmokestinti savo namus! Socialiai teisinga apmokestinti garažus! Aš nežinau, atrodo žmonės tai turėtų būti protingi. Kame yra problema? Tame, kad Lietuvoje nėra tiesioginės demokratijos. Tad dabar jūs visi susirinkę. Po, nežinau, gal kitą savaitę, gal dar kitą savaitę mes gausim parašų lapus iš vyriausios rinkimų komisijos.
bus elektroninis pasirašymas, tai bus aišku skelbiama apie tai visur ir mes pabandysime kartu įgyvendinti šitą tiesioginę demokratiją, kaip ji turi atrodyti. Mes pateiksime Seimui svarstyti pataisą, kad nebūtų apmokestinti nei namai, nei sandėliukai, nei garažai, nei skoto namai. Aš jums padėkosiu po to, kai tie 50 000 parašų bus, nes kaip taisyklė visokios iniciatyvos paskui juda sunkiai. Tai aš jums padėkosiu ačiū, pasakysiu ačiū, kai mes surinksim tos parašus ir pateiksim Seimui. Po to, ką aš sakiau ne vieną kartą, po šito svarstymo žiūrėsim visus Seimo narius, kaip kas balsuoja. Ir asmeniškai pažadu, kad kuris Seimo narys balsuos už būsto apmokestinimą, nepagailėsiu pinigų ir jo plakatai prieš rinkimus kabos ant kiekvieno stulpo, nes tokių seimūnų mums nereikia. Skvernelis berods jau užsižada šito mokesčio ir sako nebalsuos. Skvernelis irgi buvo kviestas, gal iš čia atvyko? Kont Paulių. Blogas įrašas. Jo, tai buvo įrašas, kad Skvernelis sako, kad nepalaikysi šito mokesčio ir iš jo partijos ten dar viena ponia, jeigu galite įrašą paleisti, kad visi girdėtume. Pabandykime. Nereikia. Konstitucijoje parašytas žmogaus turtas neliečiamas. Ar Lietuvoje galioja konstitucija, ar bet kuris kažkoks tai teisėjas, kurio niekas nelinko, gali keisti ją savo valiai. Konstitucija senai negalioja. Ir palaukit, mes konstitucinė valstybė ar ne? Nebesupratome. Dabar Gitanas Nausėda, Gitanai, čia tau netoli užeiti. Gitanas Nausėda irgi labai aktyviai propaguoja šitą mokestį, bet kaip atsiverčiau siūlomo projektą, žiūriu, kad jam mokestis mažėja. Ar tai nėra politinė korupcija? Tai palaukit, dabar jie naudojasi savo padėtimi tam, kad susavažintų savo mokestį, o mum įvestų naują tiem, kurie nemokėjo iki šių mokesčių. Tai turi būti. Ar mes turim prokuratūrą? Neturim. Liūdna. Aš labai nenorėčiau, kad piliečiai turėtų imtis nedemokratiškų veiksmų, bet jeigu taip toliau spjautis žmonėm į veidus, aš nežinau, kas turėtų toliau, kad jie pradėtų kreipdėmėsi. Tai pasikartosiu, mes rinksim 50 000 parašų tam, kad jie nespjaudytų ir pažiūrėsim, kuris iš jų išdrįs spjauti į veidą. Tai pakelkite ranką, kurie nori, kad būtų tas mokestis įvestas, nes Facebook'e daug visokių nuomonių yra. Kur čia tai? Kur tie matrikų medžiotojai? Nėra. Apie ko? Ai, teisingai, šitieki, tarp kitko, toks vienas save laikantis žurnalistų, beverods Laisvų, sakė, kad čia susirinks 5. kolona. Tai, žiūrėkit, 1, 2, 3, 4, 5. Tai aš, kuri čia iš tų katedros kolonų 5. Ir ko gero pamiršau, nes kadangi vis dėlto viskas vyksta iš širdies, tai aš galiu pasakyti, ką ne kartą sakiau. 5. kolona nori apmokestinti mūsų namus, nes kasdien kalbėdami apie karą, jie nori išmušti pagrindą mums iš po kojų, tam, kad žmonės taptų nuomininkai savo namuose ir iškilus grėsmei jų nebegintų. Ar mes leisim tai padaryti? Kur politikai? Nėra. Čia gal nors vienas politikas iš tai yra, gal kažką gali paaiškinti? Ar yra nors vienas? Va, vieną matau. O, ateik, ant kilimo, vieną matau. Oi, dabar, aš paimsiu. Pristatuoju Valio ąžuolą.
šypsosi tai. Palaukit, jisai čia šypsosi, patenkintas, dėmėsi, mėgaujasi. Bet labai trumpa žmonių atmintis, aš galiu pasakyti, kad Dvarius buvo vienas iš tų, kurie įvedė šitą mokestį nuo 150 000, tai aš nežinau, reikia išsirinkti, kaip gali pasiteisinti. Taip, Raimundai, esi teisus. Tik pradžią priminsiu, kadangi mane visuomet tikėtam jau esu apklyjuotas ketvirtus. Žinau, kad po šio pokalbio šioje scenoje prokuroras pasikvies pasikalbėti, reikės paaiškinti, ar neorganizavau perversmo valstybės. Bet tokia mūsų šalis, tokia mūsų Lietuva. Taip, 19 metais aš dirbau biudžeto finansų komiteto pirmininku ir tada man vyriausybė atnešė ir parodė tokią pat visuotinį nekilnojamo mokestį, kokias yra atneštas dabar visiems. Bet dėja tada politinė valia buvo kitokia, žmonėms pinigus rinktis nereikėjo, sprendimas buvo priimtas kitoks. Mes pakoregavome vertės nuo 230 000, nuleidom 150 kiekvienam šeimos nariui, negalėjams ir kitiems. Tik ribas pakoregavome. Ir nebuvo jokio kokio žiotažo ir mokesčių mokėtojų ratas neįstiplėtė, kai planuojama dabar yra daryti. Tai dabar yra mokesčių mokėtojų apie 30 000, po šių pakeitimų būtų apie 800 000. Aš pataisysiu, šiai dieną mokesčių mokėtojų, kiek girdėjau, yra apie 3 000. Ne, bendrai 30. Ai, tai gal rekomenduosiu. Tai va, buvo toks sprendimas, priėmėm tokį sprendimą. Bet matot, šiai dienai kas yra, aš pabandysiu pabūti valdančiuoju, galiu pabūti. Aš bandysiu... Tada iškart pertraukiu. Visi valdantieji sako, kad Šimonytė čia viską pridirbo, jinai kalta. Aš galit priminti, kas dabar yra premjeras. Paluckas! Kas? Šimonytė? Šimonytė sakėt, ne? Ne? Kaip čia gaunasi? Kaip Karbauskis nuo galinės sėdynės vairuoja visą vyriausybę. Tai aš nesuprantu, čia atrodo Šimonytė liktai nutekė užšalų, o pasirodo, kad dabartinė valdžia tokia užšalų. Žinot, kas įdomiausia, tada ką aš girdėjau, netysis. Nepapuolėta, reikia daugiau perskirstymo, daugiau teisingumo, kažkam didinti, kažkam atimti, kažkam sumažinti, nesurinksim mokesčių, kad blogai. Europa lieka. Realiai argumentai yra tie patys. Kokius šiandien argumentus skirtas dėl tos pačius? Kažkas įsipareigojo, negausime RRF lėšų portalą. Jūs RRF niekas čia nepripojo. Visi tie pasakymai perskirsimai dar kažką. Tai jeigu politikai dirbtų savo darbą šiandien, jie tų mokesčių surinktų per kitas sritis. Lėšų panaudojimas. Planas 3,5 milijardo, faktas 1 milijardas. Tai jeigu lietumėm nors milijardą 200 milijonų papildomų. Lėšų panaudojimas liūdnas. Ir tas darbas pavyzdys valstybinis bankas. Dabar Lietuvos ekonomikai trūksta skolinimo. Skolinimas yra vienas blogiausių Europoje. Tik 15% nuo BVP, Europoje 40%. Ir tai stovi 3,5 milijardo nenaudojimo. Indėliuose. Anglijose, Amerikos. Valdžios skolintis iš 11% paprašo. Ne, tai mums Europos siūlo už nulį pasiskolinti pinigų. Bet ministras sakė, nenori, nereikia. Per daug pinigų. Teisingai, ne, bet jie ir pasiūlė. Premjeras sakė, ar jums sunku pasiskolinti, kad sumokėti mokesčių. Tai aš girdėjau, kad premjeras sakė, kad pinigų yra ir mes galim sau leisti daryti visokias ministerijas, milijonus į kairę, dešinę, taškį pinigų pilna. Tai gerbiamas Paluckas, jeigu jau prasiplaimiai, bent kiek ir žiūri, vyksta tiesioginė transliacija, tai aš noriu tavęs paklausti, yra tų pinigų ar nėra? Jeigu yra, tai kodėl nori įvesti naujus mokesčius? Bet istorija Lietuvoje kartoja. Lygiai prieš šimtmetį bolševikai buvo padarę tą patį. Jie padarė drastiškus mokesčius. Ir žinot, nepatikėsit, lietuvių tauta net bolševikus privertė atšaukti mokesčius. Nepaklusnumų. Ir jie buvo atšaukti. Tai žinokit, atsiminkit vieną dalyką gyvenime. Politikai ant galvos jums užlips tiek, kiek jūs patys leisite. Matot, dabar konservatoriai tada gal truputėlį pabūgo, nes iki rinkimų buvo netoli. Vis tiek dar Šimonytė tokia sena, gal tikėjos dar ištekėti, atsitraukė truputėlį, norėjo pabūti yra. O ką pasiūlytum daryti dabar su šitais stysais, kurie, sako, mes kalbėsim su lobistais, su oligarchais ir mes žmonį neklausysim, ką su jais daryti iki rinkimų, tai toli?
Jūs jau dabar padarėt daug. Jeigu čia būtų 100, tai niekas negalvotų apie tai. O kai yra pilna aikštė, politikai labai greit susimąsto. Atsiminkit žemdirbių protestus. Iš žemdirbių praeitoji vyriausybė labai tyčios. Ir jie sakė, jie neišdrys, jie neatvažiuos, jie neteis. Ir išdrys ir atvažiavo ir atėjo. Ir po to visi sprendimai, kuriuos reikalavo žemdirbiai, bent jau didelė dalis buvo pakeisti ir atšaukti. Tiek dujų akcizai, tiek kiti dalykai. Mokesčių reforma, prisiminkim, kas praeitoje vyriausybėje buvo padaryta. Stambiajam verslui padovanota 250 milijonų nuolaidų. Ta suma norėjo atimti smulkaus verslo. Dabar jau daroma tas pats. Vėl nuolaidų jau Seime užregistruota už 250 milijonų, o tą kitą sumą iš jūsų nori paimti. Ir atsiminkit vieną dalyką, nekilnojamas turtas yra tik dalis viso to, kas daroma. O visas paketas, ką pažiūrit, baus jūs, vidurinė klasė. Juridiniam asmenim niekas nesikeičia. Jie kaip gerai gyveno, taip gerai ir gyvens, nors ir milijonus. Aš noriu priminti, kad vidurinė klasė Lietuvoje laikoma nuo 1500 eurų atlyginimo. Tai yra valytoje Vokietija gauna 2000, o Šveicarija 3300, o Lietuvoje 1500, tai jau vadinama vidurinė klasė. Tai neturiu ką pasakyti. Bet realybė tokia, kiek jūs patys leisite nepadaryti. Dabar tada klausimas, kadangi jau turi Seimūnas senus, tai reikia tarpuoti iki galo. Įvedė akcizus kurui ir, kiek žinoma, nuostolių bus apie 100 milijonų. Ar dabar, kodėl, kokį gauti loginį paaiškinimą, kodėl Lietuvos valdžia dirba Lenkijos naudai, nes dabar visi sunkvežimiai kurą pilasi Lenkijai. Ar mes čia jau ruošiamės prisijungti vėl, kaip buvo prie šito Pilsudskio, kaip čia, kokie tai motyvai? Na, žiūrėkit, visą gyvenimą politikai, kurie valdo valstybę, turi protingi būti. Jeigu galima paimti pinigus, pavyzdžiui, iš pravažiuojančią transportą arba iš kaimynų, tai tą ir reikia daryti. Kiekviena šalis tą daro, tiek Lenkija, tiek kitos šalis. Dabartinė situacija, kokia atsitiko, buvęs aplinkos ministras, komitete jo klausim, tai kodėl tu nori nubausti visą Lietuvą su dideliais akcizais, bet nepaimti iš pravažiuojančių? Jo argumentas buvo toks užmušantis. Aš noriu, kad Lietuvoje būtų parduodama mažiau kuro ir prieš Europą atrodyti gražiau. Tai dabar baudžia visą tautą, kad nepasima pinigų iš pravažiuojant. Bet žinot, kas įdomiausia, visą tai galima koreguoti anksčiau. CO2 mokestį, akcizus, viską galima koreguoti ir nuimti. Ir mažinant mokesčius gali surinkti daugiau. Aš priminsiu jums Kubiliaus naktinę mokesčių reformą. Kai jis padidino pelno mokestį nuo 15 iki 20, pelno mokesčių surinkom 2 kartus mažiau. Ir tik po to Butkevičius, kai atėjo premjero, sumažinant gali 15, pelno mokesčių surinkom daug. Tai kuo didesnį mokesčiai, to surinksim mažiau. Aš tada noriu pasitikrinti, vis tiek Seimo narys, geriau išmanai viską. Kai aš siūliau paleisti Baltarusijos tranzitą ir įlieti Lietuvos ekonomiką 300 milijonų eurų kiekvienais metais, man buvo pasakyta, kad tai Kremliaus naratyvas. O kaip yra, žiūrint Seimo nario akimis? Tai kas gauna iš to naudą? Rusai. Tai kas dirba rusam, tai tie ir dirba, kurie neleidžia to tranzitą. Tai vadinasi, aš esu teisus, kad Lietuva finansuoja rusus, tam, kad rusai galėtų būti ukrainiečius, ir savo ruoštą finansuoja ukrainiečius, tam, kad galėtų būti atgal. Ne, tai yra posakis, ne žodžiais, o darbais tėvynėmybių. Tai dabar sankcijų visi paketai, ką galvoja darom? Lygiai tą patį. Mūsų verslas negali dirbti, ar aplinkui viskas važiuoja, užsimerkia, viskas eina. Tokia realybė. Tai aš Kremliaus lūpomis kalbu, ar protingo žmogaus? Ne, jūs esat patriotas, kad Lietuvai būtų geriau, bet kitiem politikai nori, kad kitiem būtų geriau. Tai dabar vis tiek aš noriu, kad rykštelę paimti. Noriu, vat pagavau Seimo narį, reikia vis tiek ištrūkti kažkaip. Tai po spalio, kodėl jūs neatsižvelgėte tai, kad yra infliacija ir paliko tokią bombą, dėl kurią dabartinė vyriausybė kaltina Šimonytę, pasirodo jūs kalbėjote. Kaip čia dabar? Ar čia trumparegiškumas, ar patirties tokia, kas čia jūs prireguliavo? Ar irgi Šimonytė tada vadovavo? Pala, aš valdantysis nebuvau nei praeitoj kadencijai. Ne, kai jis įvedė 150 tūkstančių. Tai žiūrėkit, įvedėm 150 tūkstančių, koregavom ribas dėl to, nes buvo perskaičiamas mokyklas. Ir jos buvo sukoreguotas taip, kad tas mokesčio mokėtojų ratas drastiškai neišsipūstų.
ką ir dabar turi daryti. Aš jums priminsiu, prieš 2 metus įvykį žemės mokestis buvo perskaičiuotas. Ten buvo saugiklis, kad po perskaičiavimo negali didėti mokestis daugiau negu 30%. Tai netyčia vyriausybė tą saugiklį pradangino, nebeliko. Tai dalis savivaldybės nustato žemės mokestį. Tai 12 savivaldybių sukoregavo taip, kad žmonėms nedidėjo. Arba būtų simbolinis, 5%, 10%, o didžioji dalis savivaldybių nedarė. Ir tas mokestis padidėjo kartą. Tai lygiai tas pats bus visada ir su visuotiniu nekilnojamu turto mokesčiu. Nes perskaičiavimo kas siūlo, ne kas 5 metų, kas 3. Kad dažniau didėtų dar. Ačiū mokesčio, tai yra neaptaušų. Kas 3, jie atsiėmė tą siūlymą, dabar finansų ministras pats atnešė tą, kas 3 metus perskaičiavo. Gerai, kad priminėt žemės mokestį. Taigi žemės mokestį galiu pasakyti taip, 15 metais mokėjau lygiai 0 eurų. 16 metais mokėjau 60 eurų. 21 ar 2 jau 120 ir dabar jau bus 240. Tai galiu pasakyti tiem, kurie sako, ne va čia investuos 50 eurikų, tai ir bus tai. Dabar 50, paskui bus 250, paskui 500 ir 10 metų laikotarpyje šitą sumą paaugs 10 kartų. Ačiū už priminimą. Bet iš tikrųjų jūs neužmirškit, kas dabar atnešta, jūs nubaus 3 kartus. Taip, ir draudimas pabrangs. Tai ne tik, žiūrėkit, nekilnojamo turto mokestis, kuris mažas būtų didelis taps, tada jūs kažkur darbą dirbat, algą gaunat, tada dar sugalvojat paverslauti, kad prasidėti šiek tiek geriau gyventi ir sugalvosit parduoti turtą. Tai tada jūs 3 kartus nubaus. Už turto pardavimą nebe 15%, o iki 36% sieks. Tada tą patį padidėjimą jums ant algos uždės ir ant individualios veiklos uždės. Tai atsiminkit, jūs nubaus 3-4 kartus. Ir žinot, aš noriu pasakyti vieną dalyką, ko visi bando nepastebėti. Koks yra apmokestinimas juridinio asmens, UABO, ABO ir visų kitų. Jeigu jo suma per metus iki 300 000, pelno mokestis 5%. Individualiai veiklai nuo 5 iki 15%. Jeigu jie išsiema savo reikmėm pinigus, dar plus 15%. Tai vadinasi bendras apmokestinimas iki 300 000 20%. Tuo tarpu individualioje veikloje jau iki 80 000 jūsų apmokestinimas tampa 40%. 2 kartus daugiau. Ir kai visi apsimeta nieko nemato, sako individualią veiklą, darbo santykius, pardavimą reikia krūvą sudėti, o juridinių asmenų nejudinti. Ir jiem dividendai 15% nejuda, nesusideda niekur į bendrą krūvą, jokių bausmių, jokių nieko. Tai jie galės įsimokėti milijoną, mokėsis tik 15%, o individualiai veikloje būdami jūs mokėsit 40% ir dar plus dabar yra 15 KPM individualiai, o dašausime iki 36%. Tai kaip jūs pat jausitės mūsų verslų užsimdami, kai mokesčiai bus nebe 40%, o 56%? Tai dabar aš tada noriu pasitikslinti, kadangi pasakos net finansų komitete, aš vis tiek žmogus, kaip sakant, toks pat kaip ir visi čia stovintis. Tai aš stebiu šitos, kad tie oligarkai moka ten 5-3% pelno mokesčio. Kaip tai vyksta? Kaip jie tos pinigus, kaip čia galiu pasakyti, kaip jie juos išvagė iš Lietuvos? Na, tai iš pradžių pažiūrėkime, kur didžiausi verslai, jie registravę būstinį. Bet Europos Sąjungos teisė leidžia taikyti pelno mokesčio apmokestinimą ten, kur jis uždirba. Bet žiūrėkit, jeigu būtų registruota Šveicarijoje, Europos Sąjunga yra ne. Anglijoje. Bet Europos Sąjungos teisė leidžia apmokestinti pinigus ten, kur jie uždirbami. Lietuva užmiršo, politikai užmiršo priimti tą įstatymą. O tai gal jūs norit priminti? Na, žinokit, aš labai dažnai pataisas registruoju, bet už mano nenubalsuojama, už kitą analogišką tokią pat nubalsuojama. Netgi prezidentas mano pataisą pavardė. Dabar žiūrėkit, gynyba šiais metais gavo 130 milijonų neplanuotų pajamų iš Lietuvos banko pelno. Aš prieš metus tokią pat analogišką registravau, sakė, negalima to daryti, nes Europos bankas neleidžia. Pasirodo, viskas gali. Tai jau dabar gynyba gauna papildomų pinigų ir gaus ateitį. Nebereikia jokio mokesčių reformų. Kitas klausimas dabar nepabėgs, pagalvojau, tai jau viskas bus čia. Seimo, aš galiu pasakyti, aš pasakysiu, kokias idėjas pas mane sklando galvoj, jūs arba pritarsit, arba ne, nes aš vis dėlto esu jūsų kuklus tarnas, ką jūs galvojat, ką aš darau. Tai mano galvoje po šito, kai mes pateiksim pataisą Seimui, kad gyvenamasis būstas nebūtų apmokestinamas, yra siekis sukurti mechanizmą, kad mes galėtume atšaukti Seimo narį. Gal patarsit, kaip tai padaryti?
norint, kad būtų toks mechanizmas, už jį turi nubalsuoti Seimas. Viena bėda. Tai mes kai veiksime. Žiūrėk, dar visai nesenai Landsbergis labai norėjo paleisti visą Seimą. Atsimenu, bet va Seimas netyčia nenubalsavo. Į ką mums dabar daryti? Tai va ir toje vietoje, kaip sakant, pateikti reikia, daryti reikia, bet kad nubalsuos šio kitas klausimas. Bet žiūrėt, va Raimondai, kur tu sakai, dėl nekilnojamo turto, kur sakai, kad už tą iniciatyvą padaryti, aš kaip Seimo narys užregistruosiu tą patį dalyką, kad būtų dvigubai stipriau. Ir iš jūsų reakcijos, kai žiūrėsi, tai ar leisti mums surinkti parašus, kad 50 tūkstančių, kad supranti, aš galiu iškart pataisyti. Tu dabar esi opozicijai ir tave tiesiog pravarys. Bet jeigu mes surinksim tuos parašus, aš jų tikiu, kad jų bus gerokai daugiau. Ir kaip dabar, kaip šitas Seimo narys, kuris balsuos prieš šitos žmonės, kaip jis galės pažiūrėti jiem į akis parduotuvės, restoranuose, tai galbūt aš siūlau palauktų parašų žmonių. Ir tada galėsi, kaip sakant, plėšit maitį. Nes dabar, užbėgsi už akius, tave pravarys, neliksas taip turi. Tai dabar mes po šito turėtume teikti pataisą dėl Seimo nario atšaukimo, ne? Taip. Palaikai? Aš ir balsavau, Seimo padaryti. Tada aš jūsų visų noriu paklausti, ką mes darysim, jeigu mums nemažiau kaip 50 tūkstančių žmonių spjaus į veidą Seimo nariai. Ką mums reikės daryti? Kokiu būdu paleisti? Neįleisi Seimo. Supratau. Aš tada pasiūlysiu vėliau mechanizmą, perrinksim šitą laiptelį, vat yra asociacija Atoveiksmis, yra svetainė atoveiksmis.lt, ten pranešinėsiu, kas kaip eina, dabar yra registracijos forma, gali dar neskubėti. Ir po to, kai mes pateiksim Seimų svarstymą, jau turiu tokį planą, bet turėtų jums patikinti. Seimo nariam nepatiks. Tai va, tai pasiteisinti turi ko nors už tą visą Seimą. Vis tiek Seimo narys, tai žinai pats, kad blogai. Vienas iš politikų sakė, kad gėda už tokį Seimą. Man tai šiek tiek, aišku, tokios valdančiuosius, bet jų sprendimas, kaip sakant, kaip elgėsi tauta. Bet aš neminkit vieną dalyką, ką padarė žemdirbiai, ką padarė dabar į mus, tai duos labai didelį efektą. Ir aš tikiuosi, kad ta reforma net pateikimo stadijos nepraeis. Tai gal pabandom paskanduoti tą progą, būsto mokesčių ne, būsto mokesčių ne, būsto mokesčių ne, būsto mokesčių ne. Dabar taip, aš nenoriu mokėti nuomos už savo namus. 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 Ačiū Jums! Dabar norėčiau pasakyti Dalia buvo signatarė, ne. Prašau, Seimo nariai paskutiniai yra. Garžės čia visokie. Dalytė buvo signatarė 23 metais, drebančių kojytėm, drebančių balsų kalbėjo. Jei tada, atsimenu, dėl elektros kainų šuolio uždarė verslą. Tai darė gerą, kiek papasako, kaip tau sekas per tos 1,5 metų ir kur link juda mūsų valstybė. Teik pasisakyk. Tai ką, nebijok. Sako, lai nelaikau, atsiprašau. Aš galvau, kad paaugai. Labą dieną visiems. Širdis grįžta iš džiaugsmo, matant šitokią masę žmonių. Teko dalyvauti Raimondo rengiamame mitinge 2023 metais prieš nekilnojamo turto įvedimą. Tada kalbėjau, tada pasisakiau apie savo skausmus, bet tai nebuvo surištas su nekilnojamu turtu.
nors iš dalies kaip čia pasakius. Žodžiu, įmonė, mano įmonė, kurioje vadovavau daugiau negu 15 metų, buvo sužlugdyta mūsų valdžioje. Įmonė, gyvavusi 60 metų ir viena turbūt iš seniausių išlikusių įmonių Lietuvoje, buvo sužlugdyta. Buvo sužlugdyta dėl pakeltų elektros kainų, dėl pakeltų dujų kainų. Socialinė įmonė, kurioje dirbo daugiau negu 50% darbuotojų, o jų iš viso dirbo 80, teko uždaryti ir žmonės išvesti tiesiog į gatvę į užimtumo tarnybą. Jau tada supratau, kad mūsų valdžiai niekas nerūpi. Absoliučiai niekas, joks eilinis žmogus nerūpi. Netgi neeilinis žmogus, netgi žmogus turintis negalią, jisai visiškai niekam nerūpi. Prieš šitą mitingą Raimundas manęs paklausė, ar aš norėsiu kalbėti. Pirma mintis buvo ne, nes ką aš pasakysiu, juk visa minia, kuri čia susirinks, juk visi žino, tiek žadama įvesti nekilnojamo turto mokesčio procentą, tiek vertę pastatų, nuo kurių bus tas mokestis mokamas. Tačiau po to aš pagalvojau, aš prisiminiau Seimo finansų komiteto pirmininko Algirdo Syso pasakytus žodžius. Aš nesuprantu, dėl ko čia šitas mitingas yra ruošiamas, kas jame bus svarstoma. Aš nesuprantu. Ir tada aš, eilinė moteriškė, nutariau, aš pasisakysiu. Aš paprastai žodžiais paaiškinsiu ponui Sysui, dėl ko mes čia susirinkome. Tačiau pradėsiu kalbą ne nuo to. Kalbą pradėsiu nuo to, kas tai yra laisvė. Laisvė kiekvienam žmogui tai yra pagrindas. Laisvės apibrėžimų yra labai daug, tačiau paliesiu tris. Laisvė gyventi nepriklausomoje šalyje, nepriklausomoje valstybėje. Laisvė gyvenant toje valstybėje turėti laisvės žodį. Ir trečias, laisvė gyventi savame būste. Dabar noriu jūsų paklausti, kaip jums atrodo, ar mes gyvenam nepriklausomoje valstybėje? Ne, tikrai jums pritariu ne. Nes atsivertus rekvizitai LT, mes pamatome, kad Lietuva yra ne respublika, bet Lietuva yra įmonė. Ir įmonės vadovas yra Gitanas Nausėda. Taip. Dabar toliau dar noriu paklausti. Dar pamiršau pasakyti. Kodėl Nausėda sako, kad mes gyvenam gerovės valstybėje? Dabar aš supratau. Jeigu Nausėda yra įmonės vadovas, jis labai gerai gyvena, turėdamas dar 141 darbuotoją šalia. Jiems gyvenimas yra tikrai neblogas, ko nepasakyčiau apie paprastą.